Sveiki, čia Virgis motociklų mokykla LT. Čia tikrinu asfaltą, čia nieko tokio. Kažkaip rankom nelabai jaučiu, nes sušalę. Laukia šalta, tai ustinėju ir jaučiu pagal, noriu užuos pagal šilumą. Šį kartą, čia gal paskutinis toks filmukas prieš žiemą. Dar rudeninis, nes žiema jau lipa ant kalnų. Toks yra mitas, stereotipas tarp motociklistų, kad ant vieno rato lietai arba pirmų bėgių staigiai kelinti iš vietos galima tik tai su stantiniu motociklu specialiai paruoštu, užsidėjus didžiulį kreizą gale didelę žvaigždę, ten užsidėjus lankus, nu, sudaužius baką, taip pačiam priekinio rato irgi. Toks kažkodėl gatvėje nelabai populiarus dalykas, aišku, jisai ir nėra legalus. Bet šiandien pabandysiu tą parodyti. Štai stovi gražuolis, sulūžęs Honda CBR 600 RR. Čia 20-19 metų laidos. Irgi jisai čia nedaug pralėkęs. 3000 neprabėgęs. Jis yra absoliučiai viskas standartas. Galinė žvaigždė standartinė. Priekinė irgi taip pat. Galinio amortizatoriaus padėtys irgi nereguliuotos nuo pirkimo. Čia, kiek suprantu, jie yra standartiniai. Priekinės šakės irgi standartas, tokios minkštos. Bet iš tikrųjų labai patiko pačios šakės. Tokios. Jos, kad ir minkštos dabar yra, bet jos tokios iš karto jautrios. Galima su jom labai, labai gerai jausti. Stabdžiai irgi žiauriai. Žiauriai rimti, nes yra tokie, ko monoblokiniai suportai, stabdžių diskai dideli, priekinė stabdžių pompa irgi radialinė nesino. Sakau toks, kas dėl priekinių stabdžių, tai neturiu nieko, neturiu priekaištų. Kas pas Honda, kuo Honda skiriasi nuo kitų motociklų, kad nu, jos tokios yra palyginus aštrios. Toks piktas ir labai jautrus į rankenos pasukimą motociklus. Tai ko nepasakysiu apie Kawasaki'us. Ten, aišku, Suzuki'us irgi toks jautrokas. Yamaha ar šeštas irgi. Irgi jautresnis. Padangos irgi dar gamyklinės. Bridgestone'ai. Batlaksai 015F, kurie irgi man patiko, kad esant, kad ir šaltai kelio dangai, jie iš karto tokį netgi nereikia tikrinti. Kartu stabdos. Nu, asfaltas irgi palyginus švaros. Bet kažkaip pagalvosiu šopies gal. Man tokių reikės. Galinė irgi standartinė. Irgi gerai kimba. Na, žodžiu. Absoliučiai standartinis gatvinis setupas. Duslintuvas irgi paprastas. Čia irgi užmiesčio keliukas yra siauras. Ne prieš daug metų išasfaltuotas. Šie keliukai yra ypatingi tuo, kad pas jūs yra toks labai ryškus nulydis nuo centro į šonus. Čia dėl to, kad nubėgtų vanduo į šalis, taigi, tarkim, važiuojant ant galinio rato, automatiškai į kažkurią pusę tempia, tai priklauso vienų nulydžio. Jeigu šitą pusę važiuojant iš karto į dešinę pusę, nu, žodžiu, į kelkraščio pusę nuvažiavot nuo centro. Greičiau važiuojant ant galinio rato, tai ne taip jaučiasi, tai galima kažkaip kūnų pareguliuoto, jeigu lietai įsikėlus, tai taip, nu, visus motociklus laksta į šonus ir jau reikia grinai gaudyti. Aišku, to išvengti galima būtų išleidus oro iš galinės padangos. Bet tingiu leisti, čia ne mano motociklus. Čia irgi kažkur radau atvūsio krūmuose padėta. Tik raktelį reikėjo pasidaryti, bet čia netoliese yra kioskas. Ten šalia kibinų kiosko. Tai suvalgiau kibiną su česnakiniu padažu. Neskaniu. Žinau, kad 3 dienas jausiu po to E621 skonį burnoj. Bet, nu, toks gyvenimas dabar. Žmonės jau nemiršta. Nu, ką. Lietuvoje bus gerai tuo, kad po kelių metų šis moterų bus 3/4. Ir, ką žinau, vyrai, kurie daug nenaudos E621, gyvens kaip rojai. Taigi, jėdam.
kelsiu dviem būdais. Tai vienas būdas toks, dešinė koja ant pagrindinės vairuotojo pakojos, kur kartu ir stabdys, o kairė koja ant keleivio pakojos. Tai tokia gaunasi patogi padėtis, plati padėtis ir šiaip gatvėje kelint atsistojęs kažkur, nu, nenoriu skait gatvėje, bet kažkur lekiant ant galinio rato, jinai daug patogesnė negu tokia padėtis, kai važiuojama ir įsikeliama stojant paprastai, tai toks gaunasi. Kai kampas, reikia apžergti tą baką, ar, nu, toks labai daug gaunasi svorio ant rankų, kybojimas kaip kriaušiai. O atsistojus ant kojos, iš karto automatiškai gaunasi toks kaip trikampis yra tvirta. Kitas variantas dar, galima dėti koją čia ant to laipto tarp priekinės ir galinės sėdynės, bet nu, čia toks jau variantas yra daugiau pažengusiems motociklininkams. Irgi toks atsistojus, gaunasi irgi galima visų kūnų gaudyti motociklą. Ir pasibandysim, kaip čia mums pavyks, bet manau, kad pavyks čia svarbiausia nenurūkti į arimus ir nesusivoliot. Come on.